visi, mano vardas Artūras, nuomoju savo Audi A4 geriems ir tvarkingiems žmonėms. Sveiki, šiandieną mano rankose tikra dalinuosi.lt platformos žvaigždė Audi A4 ir šalia manęs jo savininkas Artūras. Artūrai, prašau, papasakok apie savo automobilį. Automobilis Audi 4 2007 metų, beveik pabaigos, visai gana geros kokybės, parvažiavo iš Prancūzijos. Ieškojau jo gan ilgai, tiesą pasakius, beveik 2 metus, nes automobilio paieška gero užima daug laiko. Bet pavyko man surasti, jau eksploatuoju iš Lietuvoje jau 3 metai. Esu labai stipriai patenkintas, techniškai netvarkinga, visą laiką stengiuosi prižiūrėti, pilti kuo geriausias alyvas, nes pats alyvom prekiauju. Riedam link miesto centro ir dirba tyliai, nuostabiai. Aš labai laimingas, kad man leido pasėdėti šitoj vairuotojo kėdėj. Artūrai, papasakok, prašau, kaip sugalvojai pasidalinti. Paprasčiausiai pastebėjau jūs televizijoje, buvo jūsų idėja, mane labai irgi užkrėtė, galima sakyti, kad gali savo daiktą kažkam tai duoti, pasinaudoti ir dar už to gauti kažkokį mažą pelną, tai yra labai puiku. Aš manau, kad kiekvienas daiktas, kuris yra mažai naudojamas pačio savininko ir gali praversti kitam žmogui, tai yra labai puiku. Kiek jau nuomos turėjęs? Buvo 2 nuomos. Ir kaip jos praėjo? Viskas praėjo sėkmingai. Buvo 2 jaunuoliai, kurie įsinuomavo, važiavo Panevėžį pas mergaitės, tvarkingi. Audi. Su Audi važiavo, nes jie patys paskaičiavo, mums sako, autobusų ar nuomotis, ar autobusą bilietą pirkti, sako, tas pats bei gaunas. Mes, sako, pas manelės nuotis, gražia mašina. Antras žmogus buvo emigrantas, kuris grįžo namo, nenorėjo nuomotis kitoj įmonėj kažkur, tai pamatė jūsų puslapį ir nusprendė įsinuomoti iš fizinio asmens. Iš manęs įsinuomavo, grįžo namo, pabuvo namuose su savo giminaičiais ir grįžo atgal, aš jau nuvažiuoju netgi į oro uostą. Ar be baimės nuomoji tiem žmonėm? Kai sakoma, jei bijosi vilko, tai neik į mišką. Kokia gali būti baimė? Ir iš to, kaip tu pasakojus, tokias smegenuotai, kad atrodo, kad visai buvo malonu tos žmonės ir sutikti ir pažinti, nes tokios istorijos visai... Tikrai, papuolė tie 2 tikrai malonūs žmonės, tai man patinka padėti tiem, kurie tikrai jaučiasi, kad geri žmonės, su kuriais ir randi bendrą kalbą ir pabendrauti ir panašiai, ir dar jiems kaip paslaugą gerą padarai, dar už kurią jie gali sumokėti, tai iš vis puiku. Ok, ir gal galėtum pasakyti, jeigu ne paslaptis, kiek uždirbai per šias 2 nuomas? Nuomos automobilio aš įdėjęs esu 79 litus, tai buvo 4 paros, galit paskaičiuoti. Kodėl jūsų manimų nuomotis automobilį iš kito privataus žmogaus labiau apsimoka? Kiekvienas privatus žmogus savo daiktą prižiūri, nes tai yra jo. Jisai prižiūri tvarkingai, palaiko visas reikalingas jam funkcijas, kad jisai funkcionuotų ir dirbtų taip, kaip jisai turi dirbti. Ir aš manau, kiekvienas fizinis asmuo, nuomodamas kitam asmeniui, nuomininkas tikrai, manau, lieka patenkintas, nes geras šeimininkas prižiūrėti savo daiktą, turi būti ir nuomininkas patenkintas. Aš girdėjau, kad ir tie tu panevėžiečiai, kurie pus mergelės lėgia patenkinti liko. Jie žiauriai patenkinti liko. Tai gerai, diena graži, gal ir mes važiuojam, su juo Audi kažką sušaudys. Galbūt. Gerai, iki geros dienos, mėly bičiuliai, o mes važiuojam toliau džiaugtis šią nuostabę Audi A4. Išbandykit, tik tai 79 liktukai dienai. Iki. Iki. Yarını kuralım, kaldıralım sınırları.